įspėjimas. Nenoriu paskatinti nieko atkurti vaizdo įrašę matomas veiklas. Vaizdo įrašas skirtas įkvėpti, o ne kopijuoti. Visas, ką matote šiame vaizdo įraše, yra atliktas su profesionalų priežiūra. Nebandykite to pakartoti patys. Trys laiptai, vieni čia yra, kiti yra va čia, ir treti yra va ten. Jaučiu bandom lyg po šitos pasišėsim, kas čia yra. Nepataikiau, bandom lyg pro šitos. Lipti viršų. Čia dirba žmonės, visi kažką veikia, visi turi užsiėmimų. Kas keisčiausia, nieks nemato manęs. Gal aš nematomas. Žiūrėkite.
Dvi gėdutės staliukas, bet labai aukštai. Žiūrėk, fainai. Ir prie pat gatvės. Kiek jie tai atrodo.